Galbūt aš irgi atsirašytimo įstatymas vienintelis Seime. Ir kitai įstatymais atribojimas centrinės valdžios ir savivaldos funkcijos. Tai taip pat funkcijos atribotos įstatymiškai. Tas yra viskas sutvarkyta. Ir tas vienas sklandžiai praėjo, negi sklandžiau, negi galima buvo tikėtis. Dėl konkrečių objektų perdavimo, tai nėra taip, kad tu priėmęs teisės aktą, tą pačią naktį visas problemas įspręsi, ten yra kiti dalykai. Be kita ko, reiškia, vyriausybė negali šiaip paimti ir atiduoti savivaldai, turi būti susitarimas. Reiškia, vyriausybė turi norėti atiduoti, o savivalda turi norėti tai paimti tą objektą, nes ten yra derybų objektas, visas to procesas yra derybų objektas ir tos derybos nebūtinai sklandžiai visą laiką vyksta. Tai čia yra tam tikras procesas, bet kuris juda, sakykime, na, ganėtinai gerai, nepaisant to, kaip jūs minėjote, yra ten probleminių kelių. Keli probleminiai atvejai, taip jie yra, kažkoks sprendimas bus rastas. Dėl žemės. Tai pareigybių, organizuojant pareigybių skaičius, buvo ženkliai, reiškia, panaikinus apskritis, reiškia, visas apskričių pareigybių skaičius sumažintas, bet dėl to, ką jūs minėjote, kad turi būti funkcijų testinumas. Tam tikra dalis žemėtvarkos specialistų buvo, reiškia, perkelta į žemės tvarkymo fondą, man kur skirtinės. Reiškia, ir tas darbas, vienas iš pagrindinių iššūkių buvo ir keliama užduotis, kad tas darbas būtų sklandžiai, kad dalykas gyvenimas sklandžiau pereitų. Taip yra, jūs indikavote ir spaudojo, kad yra tam tikrų problemų su sustojusiom bylom, reiškia, kur yra, aišku, tas perdavimas, bet kuriuo atveju sąlygoja tam tikrą netikrumą tam tikrų metų. Bet tą, ką mes turime informaciją apie tas problemas, neveltui mes ministro pirmininko tarnyboje netgi turėjom vadinamą karštą liniją, kada žmogus, jeigu nežino jau kam skambinti, reiškia, neaišku, šito, kas ten yra, kita problema, kur jinai nukeliavo, kad jis galėtų bent jau susižinoti. Tai pagal tą, ką mes jaučiam šitoje situacijoje, jinai tikrai, na, sakykime, aš neidealizuoju, bet nepakankamai normaliai, reiškia, viskas vyksta. Nenoriu niekas papildyti. Gerai, kadangi šiandien tikrai daug nemažai žiniasklaidos atstovų, galbūt ir salės yra klausimų, nu, čia žinau. Žiūrėjau, buvo užsiminta vienoje kolonijoje irgi apie tai, kad tos proporcijos yra, nes, sakykime, ne palygios ministerijose mažinant etatus, yra, sakykime, vienur yra tas 10% principas, kad yra vienur daugiau, kitur, sakykime, mažiau galbūt reikėtų. Dabar yra, na, faktiškai turim, kad kai kurios ministerijos netgi yra, na, ten beveik nesusimažinusios, kalbant yra apie kitas valstybės tarnybas. Tai tiesiog kaip jūs irgi žiūrit į tai, ar tokie principai yra normalūs? Tai galima, reiškia, iš tikrųjų netolygumas, reiškia, ir kaip sakot, iš tikrųjų tai yra problema, ir ką mes padarėm, reiškia, ką mes darom ir ruošimės toliau daryti, iš tikrųjų apibendrimą, bet labai aiškia analizė ministerijų, ne jom pačiom, bet išorinė analizė, to struktūrų, pareigybių, tai pirmieji bandymai yra padaryti, mes saulėlydžio komisijoje, reiškia, jūs pristatėm ir pasvarstėm, tai pasiėmė Olandų metodiką, mes šiek tiek, reiškia, pasižiūrėjom, kaip palyginom ministerijas, nenoriu kol kas komentuotų rezultatų, bet ten gana aiškiai matosi, kuri ministerija, kuriuo keliu juda. Per tuos metus, jeigu mes turėsim, pabandysim palyginti skirtingus, dabar pabandysim dinamiką palyginti skirtingų metų. Ir iš čia matyt labai aišku sprendimai. Tai vienas sprendimas, ką mes padarėme, mes tą visą informaciją atidavėm pačiom ministerijom parodyti kiekvienai, kuri yra kurioje vietoje. Ir ta prasme, kad jinai pati pamatytų labai aiškiai, taip jinai atrodo ir kur jinai eina. Na, jeigu tas tikėjimas, kad gėdinimas neveiks, tai yra ir kitų metodų, bet svarbiausia turėti tą pačią informaciją ir ją dalinimas. Tai kol kas, kol mes dar gal jos nesam patvirtinę, mes jos neviešinam, suvartom irgi tą galimybę, kad jeigu turėtum ją patikimą visiškai, tai galbūt galima tos sąlyginius palyginimus ateiti ir paviešinti. Tai ko gero irgi galėtų būti įrankis, bet jinai turi būti labai patikima, kad nekiltų po to nesusipratimų. Žinoma.
vėlgi 10 procentų. 10 procentų reiškia visiems pačiai pradžiai, iš tikrųjų buvo galima, bet niekas net nepajus. Bet aišku, yra riba, aš nežinau, ar tai yra 10 procentų, gal 15, gal 20, kiek galima visiems vienodai. Po to prasideda nuo tos asmeninio kostiumo siūlymas, kuomet reikia tuos sutartimus jau pagal kiekvieną instituciją, pagal kiekvieną asignavimų valdytoją, asmeninį dizainą. Nematau nieko blogo, kad pradžiai buvo nurėžta 10 procentų ir gausybė įmonių tiesiog ateina vienokai, nebegauna pajamų kažkokios dalies, na ką daro, išsitraukė knygas 2004-2005 metų, žiūri, kokios tada buvo algos, kiek tada buvo žmonių ir grįžta į tą lygį. Tai panašiai, kad ir institucijos pasiekti, aš nematau jokių bėda iš tikrųjų tai, kad jie galvoja, kad skirtumas laikinas. Na, aš nesutikčiau, sakykime, su tokiais sektoriais kaip kultūra arba kaimo bibliotekos, pavyzdžiui. Tikrai, kada 10 procentų mažinti, negalima. Lietuvoje yra socialinio sektoriaus, pavyzdžiui, sritis. Lietuva iš viso, turbūt viena paskutinė Europos Sąjunga, 13 procentų BVP skiria socialinį. Europos vidurkis 26. Tai čia įdėkime to 26 ir mūsų dar 13, kas numuša. Tai yra labai jautrus socialiniai sektoriai ir kultūros dalykai, kuriuose negalima buvo lėsti. Kitur galima buvo 15 ar 20. Noriu tik paprasta pasakyti, bet kas tas susietas žmonės, kurie dirba praktikoje ir su organizacijų valdymu, kiekvienas vadovas visada turi. Žino, kad 10 procentų rezervų visada yra. Arba jeigu jis nemato tų rezervų, jis blogas vadovas. Nes kiekvienas vadovas, kurio organizacijos gali. Tai be abejo, gali būti kažkokios įstaigos ir organizacijos, kurios iš principo neturi finansavimo tam funkcijom, kurios vietų priimtų. Tai kita problema. Dar buvo paminėtas irgi tas sugėdinimo principas, kad ministerijoms bus parodyta tam pagal metodiką, kaip jos tam, žodžiu, ar tam gerai ar negerai elgiasi. Bet kaip jūs galvojate, gal ponia Vilnienė, iš tikrųjų, ar pavyks tas, nežinau, tam sugėdinimo principas, ar čia žmonės nuo to gyvens dabar su mažiau biurokratų? Ten iš tikrųjų tas instrumentas vakar, kai iš tikrųjų yra labai geras. Man sakau, tiesiog šiurpai ėjo pagalbais, kad pati ministro pirmininko tarnyba rado, įdiegė, padarė tokį kaip ir ministerijų reitingą, atskleidė, kurios kokį krūdį su kokiais resursais įvykdo ir palygino. Aš manau, kad pirma reakcija į tą sugėdinimą, tai bus apsiginti, gynybinė, pasiteisinti, kodėl jie tokie yra išskirtiniai, kad kažkoks reikia daugiau kažko, tai greičiausiai tokia bus pirma reakcija. Bet, na, jeigu tas gėdinimas bus primiktinis, sakant, kad na, turi būti kažkokie standartai ir galų galėtie standartai, turėtų išvirsti kažkokį tai reglamentą, formalesnį aprašymą, kiek kvadratinių metrų, kokios yra algos, kiek ten tų pavaldinių pas kiekvieną vadovą turi būti. Bet tai, aišku, turi eiti kartu su valstybės tarnybos reforma, nes kai kuriuose ministerijose yra, kaip sakant, trys darbuotojai, vienas vadovas. Bet kodėl taip yra? Dėl to, kad nori žmogui didesnę algą pasiūlyti, o negalėjai jam didesnės pasiūlyti, jeigu tai turi tapti kažkieno vadovu. Tai daugiau lankstumo darbo apmokėjimo sistemoje galbūt leistumą tą optimizuoti tas problemas. Tai šalia gėdinimo turėtų būti kažkokia imperatyva.